Iš posto valstiečių tarybos krapštomas Seimo pirmininkas maišo koalicijos kortas ir nei neketina trauktis pats. Mano nuotaikas jūs matot, jos nesikeičia pusantro mėnesio ir nesikeis dar kiek reikės. Taip piktina valstiečių lyderį Ramūną Karbauskį. Jis pabrėžia, kad parašai dėl Pranckiečio atstatydinimo jau surinkti. Kai supratau, jam nelabai svarbu, ką sakė partija, ką sakysiu aš ir taip toliau. Žmogus turės saugoti savo poziciją, bet kuriuo atveju, nežiūrint į koalicijos, nežiūrint į frakcijos, nežiūrint į partijos sprendimus, toliau tęsia šnekėjimą, kad tai kažkas tai bando su juo susidoroti ir jam atkeršyti. Kada vienas asmuo sako, kad aš tai partija ir partija tai aš, tai su tokiais asmenimis aš neturiu apie ką diskutuoti. Partijos nariai vieną dieną atsimerkę pamatys, kaip toje dainoje, kad keliaujame aiškiai, kad partija keliauja aiškiai su tokia lyderystė į duobę. Į Viktoro Pranckiečio kėdę pagal koalicijos sutartį sėstų socialdarbietis Gediminas Kirkilas. 7 kadenciją Seime skaičiuojantis politikas sako, kad tokio atveju, kai sukirtus rankomis postas neužleidžiamas, jis dar nematė. Mes nepripratę, kad tokie aukšti pareigūnai nesilaikytų demokratijos taisyklių. Jeigu jų partija nusprendė, kad jie deleguoja kitą ir apskritai susitarė su koalicijos partneriais, tai aš manau, kad demokratiškas politikas turi suprasti situaciją. O čia parašus kažkokius renka. Nu, nerimta yra. Tačiau net ne visi valstiečių frakcijos nariai balsuotų prieš Pranckietį. Premjeras Saulius Skvernelis sako, kad Viktoro Pranckiečio keisti nėra pagrindo. Aš nepalaikysiu atstatydinimo Seimo pirmininko, jeigu toks klausimas bus balsavime. Apskritai greičiausiai net nedalyvausiu. Šiandien yra situacija tokia, kad Viktoras Pranckietis yra populiariausias, didžiausiai pasitikėjimą turintis valstiečių ir žaliųjų sąjungos partijos narys visuomenėje. Ir partija tą savo populiariausią narį nori išmesti iš pozicijos. Tai, bet čia yra partijos pasisprendimas, partijos vidaus reikalas. Seimo pirmininko keitimą žaidimu vadina ir opozicija. Kad būtų mažiau chaoso, tai gerbiamo opozicija, paklustite Karbauskio už gaidoms ir pabalsuotite prieš Pranckietį. Na, gal jau be mūsų. Ne mes sugalvojame pradėti naujos koalicijos formavimą nuo tuščio lapo pirmų punktų įrašant. Pranckietį lauk. Tai tegul be mūsų išsprendžia. Balsavime nedalyvauti žado konservatoriai. Jeigu bus teikiamas tas balsavimas, tai mūsų frakcijos pozicija tokia pati išlieka, mes nedalyvaujame. Tai yra jų tarpusavio reikalai, kurie jos turi išsispręsti patys. Dar bus įdomiau, kai reikės patvirtinti poną Kirkilą į Seimo pirmininkus. Tai va čia manau, kad balsavimas gali užtrukti dar ilgiau. Tai gal reikėtų pradėti dėl viso ko pradėti balsuoti nuo to, ar išrinksim. Nes jeigu atleisimo neišrinksim, tai be valdžios kaip gyvensime. Viktoras Pranckietis sako, kad valstiečių lyderių matytų premjerą, o jei bus genamas iš partijos, Pranckietis ją paliks pats. Manau, kad aš nesuteikčiau jiem tiek garbės pašalinti mane iš partijos, tada aš pašalinčiau pats save iš partijos. Apžvalgininkas Rimvydas Valatka sako, kad Pranckiečio klausimas dar labiau skaldo ir taip skylančią partiją. Kuris laikas yra dvi įtampos, tai yra Skvernelis Karbauskis ir Karbauskis Pranckietis. Skvernelius su Pranckiečiu apsimokė eit kartu, bet jie kartu nieko neturi. Ta prasme, partija yra asmeninė Karbauskio. Na, tai pirmiausia rodo, kad turime reikalą su isterikais politikoje, kurie visiškai nesupranta, kas yra konsensumas, nemoka derinti veiksmų kabinetuose, o derina juos per televizijas atskirai kalbėdami. Socialdarbiečiai žada, kad koalicinė sutartis dėl Pranckiečio tikrai nesubirės. Balsavimas dėl jo likimo gali nusikelti ir į rudenį, tačiau neaišku, kaip koalicijos ateitis pasisuks, jei vietų kelių ministrų keisis tik vienas. Premjeras kandidatūrų nemini, kol jos iki galo nesuderintos su prezidentu. Dėl Skvernelio pasitikėjimo Seimas balsuos jau poryt. Tada rims aiškėti ministrų kabineto nariai. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.